Sveiki atvykę į Autopov Drive. Šiandien mūsų rankose GWM V03, kiniškas, bet visiškai europietiškaus stiliaus SUV. Pažiūrėsim, įvertinsim, ar jis galės mus nustebinti. Siūlomi 3 komplektacijų lygiai – Premium, Luxury ir AVD Premium. Kainų skirtumai nuo 39 arba nuo 40 tūkstančių eurų iki 46 tūkstančių eurų būtent toks automobilis. Integruota plug-in sistema, tai galima krauti vien elektrą važiuoti, tai visiškai pasikrovus jis pravažiuoja 136 km, kas tikrai yra nemažai, nes būna pluginai, kurie ten PEM pravažiuoja, KEM 80, čia 130. Tai, įspūdingai. Priekinių varomų ratų komplektacijos siūlomas su 270 arklių galių varikliu, o jau šita AVD komplektacija, maksimaliai Luxury AVD vadinasi, jinai turi 325 kombinuotą elektros ir vidaus degimo variklio sistemą, kuri jau generuoja 325 arklių galių jėgą ir virš 600 Nm sukimo momentą. Tai kosmosas, kiek jis turi sukimo momento, tai tikrai įsidinę gali įspausti. Bagažinė elektra valdoma, aišku, jau nieko turbūt su tuo nenustebinsi. Jeigu automobilis virš 40 tūkstančių, tai čia turbūt privalomas dalykas. Bet ką mes randam čia? Kokia kokybė? Ogi viršui plastikas, apačioje iš zamšas. Gan kokybiškai viskas. Turim ergonizerius, irgi su papildoma garso izoliacija. Ar turim atsarginį ratą? Deja, ne. Užuolaidėlė. Netvirta, bent kokybiška. Galinės sėdynės galima nulenkti mygtuko paspaudimu. Turim papildomą forkopą. Kablį, taip vadinamą, pabandysim jį. Ar jis, turbūt reikia užvesti automobilį ir jis kažkur turėtų išlysti. LED apšvietimas. Nepasakyčiau, kad jinai super didelė, bet kai nedidelė šeima, manau, užteks. Bet aišku, čia turbūt ne klasės lyderis. Ar greitai užsidaro? Vidutiniškai. Bet švelniai užtat. Pažiūrėkit, kur tas automobilis tikrai gali nustebinti. Kokios kokybės salonas, durelės. Čia kažkoks tai, nežinau, Bentley lygis iš tikro. Oda, minkšta, alkantara. Neblogas, gan kokybiškas plastikas. Čia viskas minkšta. Aliuminiai interpai, Infinity Sound sistemos. Na, čia tai wow. O pasižiūrėkit, kas ten. Va čia tai tikrai šitas automobilis gali nustebinti. Apdailos kokybė, oda, rafinuota, labai kokybiška, minkšta. Centrinė konsolė labai solidi, nieks, matot, nedreba. Podelių laikikliai, taip švelniai atsidaro, pavarų svirtis, labai gražiai ir kokybiškai. Porankis atsidaro mygtuko paspaudimu. Turim galimybę, pavyzdžiui, įdėti telefoną, va taip, ir važiuoti, arba galima net čia padėti. Pragalvota. Yra 3 multimedijos, 3 ekranai, iš tikrųjų 1, 2, 3. Apšvietimas. Monochrominis veidrodėlis, savaime gali tamsėt priklausomai, jeigu iš galo važiuoja automobilis ir jis labai šviečia. Daiktadėžė, kaip švelniai atsidaro, su zamšu, tikrai kokybiškai. Pabandom dar. Faina. Sėdinių kokybė irgi įspūdinga, čia alkantara, oda, versta oda, labai gražiai sukombinuota, super minkštos, labai American style sėdinės, tikrai kai važiuoji, toks jausmas, tarsi pufikė, kokiam nors sofoj sėdi. Na, va čia tai gerai padirbėta.
Priekinė panelė irgi iš minkšto plastiko, nes tokios biški net gumos jausmas čia. Na ir akinių laikiklis turbūt čia jau standartas. Vairas gan plonas, labiau orientuotas į tokį klasiką, su touchscreenais, touch mygtukais, poweras galim perjunginėti. Na, kažkam gali nepatikti, kad jis gali būti per plonas. Man asmeniškai, manau, ypač dabar tai labai madinga. Toks retro heritage stilius, kai automobilis šiuolaikiškas, bet turi tokių retro natų. Na ir čia priduoda tokio, žinot, old money stiliaus tam automobiliui. Gale durelio kokybė, aišku, kažkiek prastesnė, bet aš nepasakyčiau, kad labai prasta. Kaip matot, oda, alkantara ir minkštas plastikas viršui, kas irgi stebina. Dažniausiai gamintojai čia taupo, čia nepataupyta. Kaip aš atrodau su 1,85 m gale, virš galvos vietos tikrai daug, kokie 4 pirštai bus. Kojom. Na, manau, kad galima priekinę sėdėjant dar pastumti priekį, nes ten komfortiškai labai sukonfigūruota jinai jau priekiniam keleiviui, bet aš galiu tilpti, viskas normaliai, kojos telpa, sėdžiu gerai. Gal tas kampas trupučiuką per didelis man, matot, negaliu taip jau nulenkti kojas ir taip normaliai sėdėti. Na, bet tikrai neblogai. Gale turim porą USB jungčių, ventiliaciją, kas gan patogu. Galima užsakyti papildomą paketą, galinių sėdinių šildymą. O galinių sėdinių kokybė tai identiškai kaip ir priekė. Tikrai wow. Oda, alkantara, rafinuota oda, perforuota. Vienu žodžiu, turbūt prisikabinti prie sėdinių, prie tos visos kokybės, na, sudėtingai čia. Tai užskaitau. Šitas automobilis moka sukurti wow efektą. Pažiūrėkit, pavyzdžiui, startuojam automobilį. Kaip ir sakiau, 3 ekranai. Čia labiau klimato kontrolė, galima galinis durelės valdyti, bagažinės durelės, side mirrors, išjungti važiavimo režimus. Na, toksai žaisliukas, bet faina, viskas matosi. Bet žiūrėkit, ką jisai moka. Jungiam važiuoti, pavyzdžiui, priekinį. Čia yra kamera, kaip dėmesį, čia yra kamera. Kokios kokybės, permatomas automobilis, tu viską matai. Tarsi kamera kažkur tai čia viduj ir mato viską, kas darosi aplink. Argi čia nebuvo efektas? Tikrai tokio nemačiau, kad va tokios kokybės būtų kamera ir ne taip matytų. Tarsi tu viską matai. Kiaurai. Tai šitas automobilis labiau apie komfortą, galę, na ir aišku technologijos. Galima nemylėti kiniečius, sakyti, kad jie ten nepatikimi, dar kažkas, nors čia ir 5 metų garantija, tai aš nemanau, kad čia bus problema. Bet technologiškai jie yra labai pažengę. Projekcinis ekranas, pažiūrėkit kokios kameros, kiek skirtingų ekranų, viskas veikia greit. Na ir tos galios tikrai per akis, plus jis moka taupyti. Tai pažiūrėsim dar kiek bus sąnaudos, aišku. Nes čia manau, kad demo automobilis, tai visada, žinot, kai žmonės bando, tai spaudžia, tai pažiūrėsim, kiekgi išspaudė sąnaudų. Nors galima ir pakrauti, kaip sakiau, čia iš vis gali būti beveik 0 tų sąnaudų, jeigu kasdien mes įkraudim ir pravažiuojam iki kokių 100 km. Pats valdymas orientuotas į komfortą. Pati pakaba matosi, kad nėra nesportiškai orientuota, nors manau, kad automobilis gali važiuoti sportiškai, tikrai gali. Galima perjungti važiavimo režimus, sport. Net turbūt, na, 600 Newtonų, tikrai skalfuoja. Nenori čia spaust, turbūt ne apie tai automobilis, nors, kaip ir sakiau, jis to moka ir gali. Jis apie kažkokį tai balansą asmeniškai man. Tas siauras vairas, jis priduoda to retros vaibų, technologijos, nematomų zonų sistemos, kameros,
jeigu kažkas išbėga į kelią, jis moka pats sustabdyti, atbula ir priekį. Vienu žodžiu, čia prifarširuotas jis maksimaliai, tai tie saugumai, tai gaunasi, kad retro stilius su saugumais ir su Amerikos stiliaus komfortu. Pat visos sėdynės, kaip jis važiuoja, čia toksai, žinot, kaip senas, geras amerikiečių automobilis, labai komfortiškas. Tai kiniečiai čia gerai padirbėjo, kad sukūrė tokį balansą. Aš manau, kad į madą eina tokie vairai, tas stilius, nes, na, sportiškumas faina, galia faina, bet norisi kasdien eksploatuoti automobilį, kuris būtų komfortiškas. Tai va, šitas automobilis jis komfortiškas. Tai jeigu telpat į biudžetą, pavyzdžiui, iki 40 000 norite įsigyti savo automobilį, kažką tai tokio wow ir pataupyti ir faino ir komfortiško, tai užsirašykit į bandomąjį važiavimą, čia GMA centras Lietuvoje, kur ir Subarus parduoda, ir GWM atstovas. Tai galite išbandyti, pažiūrėti, pavažinėti, bent palyginti su kitais gamintojais. Palyginkit ir apsispręskit. Štai ir pasibaigė mūsų bandomasis važiavimas, tai ir sugebėjo VEI03 mus nustebinti. Manau, kad tikrai taip. Tai neeilinis masinis kažkoks kinietiškas gaminys, tai tikrai automobilis, kuris turi ir stilių, ir technologijos, ir kokybę. Tai jeigu ieškot kažką tai tokio wow, su tikrai wow efektu ir už nedidelius pinigus, tai atkreipkite dėmesį. Siūlau bent jį išbandyti ir palyginti su kitais gamintojais. Tai ačiū, kad buvot su mumis. Prenumeruokit, like, share, komentuokit ir iki sekančių susitikimų.